skambant Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijos laureato pianisto Petro Geniušo atliekamai muzikai, Valdovų rūmuose pasirašyta bendradarbiavimo sutartis tarp Vilniaus universiteto ir Valdovų rūmų muziejaus. Sveikinu. Vilniaus universitetas išėjo iš šių rūmų ir prasidėjo šiuose rūmuose. Ir ne tik universitetas, bet ir jo biblioteka, nes Žygimanto Augusto biblioteka davė pradžią Vilniaus universiteto bibliotekai. Ir istorijos keliuose ir vingiuose ir likimai buvo labai panašūs. Tuo metu, kai Valdovų rūmai buvo griaunami ir Vilniaus universitetas irgi buvo uždarytas. Taip kad bendras likimas tikrai mus vienyje, na, o pasirašius sutartį ateityje bendri darbai, bendri moksliniai tyrimai, bendradarbiavimas tiek mokslininkų, tiek studentų, manau, įpūs ir naujų mokslininkam idėjų, ir studentam naujų darbų, ir papuoš tie darbo rezultatai ir Valdovų rūmus. Pasirašę sutartį Vilniaus universitetas ir Valdovų rūmų muziejus įsipareigojo dalytis mokslo pasiekimais ir pagalba vykdant švietėjišką misiją, dalytis mokslo patirtimi, organizuoti bendrus renginius ir vykdyti kitus bendrus projektus.